Sveiki, Alytus Plius studijoje laida Pulsas. Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis siūlo medicinos miestelio idėją. Kadangi poliklinikos pastatas priklauso rajono savivaldybei ir jį būtina renovuoti, siūloma statyti naują pastatą ligoninės kieme ir taip paslaugas padaryti arčiau viena kitos. Šį kartą apie tai ir pakalbėsime ir mūsų studijoje Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis. Sveiki. Bei opozicijos atstovas konservatorius Andrius Jučas. Sveiki. Į studiją taip pat kvietėme poliklinikos vadovą Marių Jasaitį, dėl tam tikrų priežasčių jisai netvyko, negalėjo atvykti. Taip pat telefonu buvome susisiekę su Alytaus rajono savivaldybės mere Rasa Vitkauskinė, kuri perdavė dar galvosinti, nes gavusi Alytaus mero pasiūlymą taip pat prisidėti prie naujo pastato ir galbūt ten keltis, tačiau jie dar kol kas tarsi su frakcija, su kolegomis. Taip pat bendravau su ligoninės vadovu, kuris šią mero idėją palaiko. Ir jis kelia tokį klausimą, kad privatininkai labai brutaliai skverbėsi į valstybinį šį sektorių ir dar po 3-4 metų na, tokiems kiaurais langais pastatams gali būti amen. Tai čia cituoju ligoninės vadovą. Na, o pradėkime nuo Alytaus mero. Merė, vis tik kodėl gimė tokia idėja? Tai aš manau, kad gimė idėja pirmiausia dėl sveikatos centrų kūrimo visoje Lietuvoje, nes atsiranda sveikatos centrai, į kurias apsijungia bendros paslaugos. Ir ministerija mums šiuo metu duoda beveik 700 tūkstančių eurų investicijų. Ir mes turime nuspręsti, kur mes juos investuojame. Jeigu investuojame į dabartinį poliklinikos pastatą, tai reiškia, kad 2 metus maždaug, kol mes įsisavinsime investicijas, kol padarysime darbus, ir po to 5 metus mes turėsime toje poliklinikoje būti. Tai reikia 7 metus nuo šio momento, praktiškai, jeigu mes investuotume tuos 700 tūkstančių eurų, mes turėtume gyventi tam pastate. Tai kad visi suprastume, kokio yra didžiojo poliklinikos pastatas, yra beveik 11 tūkstančių kvadratinių metrų pastatas, kai mums miesto savivaldybė, pagal naujus skaičiavimus, matome, kad reikia 3 tūkstančių kvadratų. 3 su biškiu, jei dar paliktume kažkiek nuomai ir panašiai. Tai reiškia, pastatas yra statytas 61 metų projektas, o statytas 77 metais. Pastato klasė yra pati žemiausia, D klasėje, langai yra keisti paskutinį kartą 2000 metais. Langai nei gerai, nei blogai, tiesiog suvaržyti medvaržčiais, nes jau jie įsikraipė nuo saulės. Gydytojams dirbantiems temperatūra pakyla vasarą iki 40 laipsnių, 35, gydytojai prasidarinėja duris, žmonės ten persirenginėja, vedinasi, nes kitaip neįmanoma dirbti, sąlygos yra katastrofiškos. Ir šiandieną mes sakome, turime 11 tūkstančių pastatą, jis yra ne mūsų, jis yra rajono savivaldybės, tuo metu taip susiklostė situacija, nežinau kodėl, kad jis buvo perduotas rajono savivaldybei. Rajono savivaldybė iš tos 11 tūkstančių tik tai 1000 kvadratų yra. Tai reiškia, kad visas kitas pastatas tenka mums arba nuomininkams. Mums tokio dydžio nereikia, nes jeigu žiūrint į ateitį, kas yra skaitmenizuojasi poliklinika, ir tų kortelių, kur mes pripratę buvom tokių atsivers kortelių, jų nebelieka, jų nebeliks, ir tai bus skaitmenizuota ar panašiai. Pastatas šiaip statytas, jeigu nuėjęs į polikliniką, daugelis alytiškių žino, buvę nei vieną kartą poliklinikos pastate, pavyzdžiui, kur buvo socialinis skyrius, tai ten yra, nežinau, plotis 10 metrų ir kokie 50 metrų į priekį. 500 kvadratų yra tuščio ploto, tiesiog kolidorius. Nes būdavo anksčiau kažkodėl, nežinau kodėl, būdavo laukimo zona. Ateini ryte 7, atsisėdi prie gydytojo kabineto, užsiimi eilę ir lauki. Dabar to nebereikia. Dabar gauni 10-15 pas gydytojo skambutį arba žinutę, informaciją, kad tu užsiregistravai, tau tokiu laiku ateiti. Tu atvažiavai 15 minučių prieš, atsisėdai, sulaukai priėmimo, išvažiavai ir tau nereikia visą dieną sėdėti poliklinikos pastate. Tai šitoje vietoje matydami tą poliklinikos pastatą, kad jis yra neefektyvus, 11 tūkstančių kvadratų, o mums miesto reikia 3 tūkstančių, mes pasiūlymą rajono savivaldybei gal statome naują, modernų, savai įsilaikantį. Rajono savivaldybė galvoja šiuo metu, ir rajono merė irgi galvoja, su komanda galvos, mes matome, kad mums reikia 3 tūkstančių, dar gal kelis šimtus pasiliktų nuomai ir pasistatyti nedidelį, modernų. Pirmas dalykas, kam? Ne dėl pastato. Pirmas dalykas, kad žmogui būtų patogu. Tai reiškia, jei būtų ligonės vieniam kime, tai būtų sujungta tunelis, būtų galimybė patekti, tai vienas dalykas. Žmogus atvykęs pas šeimos gydytoją, jis yra nukreipiamas tyrimams. Perėjai tuneliu, rengino aparatas, perėjai tuneliu, magneto aparatas, kompiuterinis tomografas, perėjai kažkur kitur, kraujo, šlapimo tyrimai, visi tyrimai. Tau niekur nereikia eiti.
gydytojams, mes kalbame ir apie eilės. Apie eilės pas gydytojus. Įsivaizduokite, jie poliklinikoje ligoninėje yra dubliuojasi gydytojai, kurie dirba ir ten, ir atvažiuoja, tai yra normalu. Jeigu yra vienas gydytojas, jam vis tiek iš ligoninės, jam reikia nuvažiuoti į polikliniką, tarkim, padirbti, arba iš poliklinikos į ligoninę. Tai jis, kol užrakina kabinetą, nusirengia, nulipa į aikštelę, nueina, pasiima automobilį, atvažiuoja, prisiparkuoja, nueina į savo kabinetą ir priima pacientą, praeina maždaug apie pusę valandos. Vieno pacientui mes skaičiuojam maždaug reikia apie 15 minučių apžiūrai. Tai reiškia, per tą laikotarpį, kur juda gydytojas, galėtum prižiūrėti du pacientus. Jei tokių yra gydytojų 5 judantys, tai 10 pacientų per dieną, per mėnesį jau 200 pacientų, per metus 2,5 tūkstančio. O jei tokių gydytojų yra 10. Sąlygos gydytojams dirbti 32 laipsnių karščio yra normalios, tas pats nevėdinamas, savitakinė, tas pastatas byrantis, tas pastatas kaip atrodantis ir panašiai. Mes skaičiuojam, kad į 11 tūkstančių pastatą mažai renovacijai paėmė dabar va, tuos pirminius skaičius, kur turim ar darželį tvarką, ar mokyklą, ar pažiūrėjom Vilniaus pavyzdžių ir panašiai, maždaug 11 milijonų reikia investicijos. Mums į naują statybą, to, ko mums reikia, apie 7-8, nu, labai sunku sakyti, nes mes dar nežinom skaičių, nežinom tikslių plotų, nes suprojektuos ir padarys kaip efektyviau, kaip patogiau, eismas ratu, pakelimas, neįgaliajam patekimas ir panašiai. Tai va čia ir yra klausimas, ar investuoti į ne savo seną, kurio mums nereikia tokio didelio mūsų pinigus, ir didesnė suma ar statyti naują efektyvų, tvarkingą, ir padaryti medicinos miestelį vienoje vietoje. Taip, gerbiamas Jučas, klausydamas sarkastiškai šypsojosi. Taip, įdomi tema. Iš tikrųjų, keletas opozicija, aišku, atstovusios opozicijos, mūsų tikslas nėra prieštarauti tam, kaip prieštarauti, bet na, šitą klausimą iš esmės praeitą savaitę pakėlėm. Meras su komanda pristatė skaidres. Skaidrėse daugiau mažiau papasako tai, ką dabar čia papasako visiems, bet ta skubainai tokia, nu, verčia suklusti, kodėl dabar taip greitai reikia skubėti. Na, praeitą savaitę buvo kalbama, kad patvirtinime pradžiai idėją, duokime kelią projektavimui. Na, tai bus suma maždaug, na, skaičiuojama turbūt, aš taip bent jau iš to patirties, 5% nuo rangos sąmatos, jeigu geras projektuotas, jeigu ten visus konstruktyvus, viską vertinant, 5% gali būti. Nu, tai 5%, tai čia vertinkim, kad kokie 6-7 milijonai turbūt vertė kažkur panašiai gal ir gaunasi, bet čia yra tik viena medalio pusė, skaičiuoja meros kol kas tik tais kvadratus pačios poliklinikos naujos. Bet kokia atveju tai yra planuojama na, toj teritorijoje, kur dabar yra ligoninė, tai akivaizdu, kad reikės ir griovimo darbus vykdyti, esamų matyti garažų, reikės griauti, nežinau, ten prijunginėti tinklus, infrastruktūrą tvarkyti. Tai begalės klausimų atsiranda, kur na, mum atsakymų kol kas na, bent jau trūksta. Kas pasikeis? Pasikeis tvirtovės gyventams srautai, pasikeis ligoninės gyventams srautai, parkavimo vietų galbūt klausimas iškils, nes na, vis tiek toks, na, sakykime, miestelio vadinamo sveikatos miestelio skūrimas, jisai na, nebejotinai keičia ir judėjimo schemas viso miesto. Vienas dalykas. Antras dalykas – patys pinigai. Taip, poliklinikos pastatas yra rajono savivaldybės. Čia yra derybų klausimas, kaip su rajono savivaldybė iš tikro galėtume susiderėti. Aš manau, kad rajono savivaldybė galėtų padaryti įnašą pardavus pastatą vėliau ir tai prisidėti. Tai nebejotinai yra bent jau milijonas eurų. Aš taip matau, nes na, tai yra puiki vieta būsimiems turbūt daugiabučiams, čia nėra ką net ir turbūt slėpti. Tas pastas, jeigu ištušties, jisai na, nemanau, kad virs vaiduoklinės, tai yra tiesiog perspektyvi ir patogi vieta. Ir rajono savivaldybė, manau, kad jie puikiai tą žino ir tikrai tą sprendžia. Tai jiem nereikia naujiem investuotam, jeigu tą pastatą tuščią palieki statyti nuo pat pagrindų, parkingo aikštelė yra, vaizdas per langus yra, iš tiesų atitikti reikalavimus ar A++ ir pirmin. Tai čia viena medalio pusė. Antras dalykas, gerai kalbėjote, kad na, iš esmės tai mes nekalbam apie gydytojus, apie jų pritraukimą, kalbam kol kas tik apie pastatą. Ir aš pats komentarus pasiskaičiau, gyventojai didžiai dalimina jiem didelio skirtumo turbūt nėra. Senas naus pastatas, jiem yra paslauga reikalinga. Tai naujam pastate be abejo ir paslaugos gavėjas turbūt geriau jausis ir na, tas pats ir gydytojas geriau jausis, bet na, tu investuoji 10 milijonų ar 8 milijonus į pastatą, bet paslaugos kokybė, na, sakykime, neaišku, kaip jinai priartėja prie paslaugos gavėjo. Ką turiu omenyje, šiai dienai tie patys šeimos gydytojai Lietuvoje iš esmės yra dvigubus krūvius turi negu Lietuvos vidurkis. Lietuvos vidurkis yra 1300 maždaug pacientų vienam šeimos gydytojui, pas mus apie 2400.
Tai 10 milijonų dedant, tai, nu, tu prasme, tu galvoji, kad nu, galėtum tą paslaugą kažkaip priartinti, bet iš esmės yra kol kas tik tais į pastatą dedama. Dar daugiau skaičiai. Pats meras pripažino, kad tie skaičiai kol kas, akivaizdu, nėra žinomi. Normalu, Ir va tas skubėjimas, jisai mus verčia, tad versme, tokią bejonę pasėjo, ar tikrai mes, nu, neperskubame, nes, na, kai kiekvienas gyventojas paskolą, pavyzdžiui, banko eina, tai jis pasitikrina vienam banke, pasiskaito sąlygas, šiandien mes dienai ketvirtadienį, šiandien turėjom komitetą, šiokius tokius skaičius pristatė, bet jie yra iš esmės, na, įvertinta turbūt statybų vidurkis 2000 eurų už kvadratinį metrą, visiškai neskaita, nežiūrint, sakau, tos infrastruktūrinius dalykus, prijungimo sąlygos, parkavimo aikštelės, judėjimo transporto schemos. Ir mes ketvirtadienį spręsim 8 ar 10 milijonų klausimą, na, su mažai labai skaičių. Tai koks konkrečiai sprendimo projektas bus ketvirtadienį? Tai kolegos, žiūrėkite, dabar šitoje vietoje, nu, man patinka, Andrius, šiek tiek tokias lengvas prieštaravimas, tokia gal šiek tiek demagogija. Skaičių mes neturime, vienas dalykas. Skaičiai yra labai akivaizdus, pavyzdžiui, už, nežinau, sausio mėnesį poliklinikos pastato aptarnavimą, šildymą, mums atėjo sąskaita daugiau nei 23 tūkstančiai. Nu, tai yra daug ar mažai, nežinau. Šildom orą. Pastatas yra, kuris šildom orą. Mes skaičiuojam, kad 10 metų, jei nešildytų orą ir pastatas būtų efektyvus, tai tuos 23 tūkstančių galėtum taupyti kiekvieną mėnesį. Padauginus iš 12, padauginus iš 10 metų, tai būtų daugiau nei 2,5 milijono. Mes galim turim nieko nedaryti. Kai žmogus turi nuosavą namą, jis supranta, kad jam reikia renovuotis ir tvarkytis. Bet čia nieko nereikia daryti. Dėl parkavimo vietų, tai vienas dalykas, mes irgi spręsime šito vietoje su techniniu projektu, kuris numatys, kiek turi būti papildomai aikštelių, kiek turi būti vietų, kaip turi judėti eismas. Mes net esame nusprendę, kad vis dėlto pakreipsime kai kuriuos eismo srautus, kad įvažiuos pro vartus, pro šlagbaumą, įvažiuos ligoninės teritoriją, stabtels prie ligoninės, viešasis transportas, pavažiuos toliau, stabtels prie poliklinikos ir per vakaro gatvę išvažiuos. Tai žmogus atveš iki pačių durų, nereikės eiti ir panašiai tam tikrų atstumų. Tai žmogui bus patogiau. Ir jei mes kalbam apie gydytojų pritraukimą, tai Andriau, čia visiškai kita tema, bet aš ir čia sakau, tai vienas dalykas, gydytojas nori, kur geresnės sąlygos, kur patogesnis kabinetas, kur švargiau, tvarkingiau. Šiandieną į tarybą eina klausimas ir ketvirtadienį bus klausimas, naujo gydytojo pritraukimui yra siūloma nuo 5000 sumą pakelti iki 10 000. Tai šito vietoje mes bandysime, taip žmogui prie algos bus pridėta iš miesto savivaldybės lėšų. Tai darydami vieną, darome ir dėl gydytojų pritraukimo, nes mums tai yra svarbu. Ir mačiau, ir pats Andrius pritarė šitam vietoje yra. Tai mes traukime ir gydytojus, ir kūrime jiem geresnės darbo sąlygas. Tai čia yra. Dėl parkavimo šitoje vietoje nebus, o dėl pirkimų, mylėjai. Projektuosime, aš galiu garantuoti maždaug apie metus laiko. Tai maždaug tik užtrunka iki statybos leidimo. Kol padarysim pirkimo 2-3 mėnesį, ja, nu, mes žinom tuos procesus. Tada kokius 8-9 mėnesius projektuoja, kol atiduos, priimsim, apžiūrėsim panašiai. Tik po metų laiko mes žinosim maždaug skaičiuojamąsias sumas. Kai mes paskelbsim konkursą ir pažiūrėsim, kokie rinkos sąlygos, kokios bus palūkanos, mes šiandieną negalim turėti skaičių. Bet mes sakome, ar leidžiame europinius pinigus. Nes mes čia bus ne tik mūsų paskola, bet čia bus ir europiniai pinigai, ir ministeriniai. Ir aš neatmetu, kad galbūt ir rajono savivaldybė prisijungs. Nes jinai nepasakė, ne. Tai šito vietoj, jeigu ateina Rija ir mes visi sumetam į tą bendrą krepšelį, mes neturim išlaidų. Mums nereikia 11 tūkstančių valyti kvadratų. Mes valomis 3 tūkstančius operatyviai. Gal net robotai valys, gal mums šito vietoj. Mes galėsim taupyti ir čia šito vietoj. Būtent staliai ir ūkvedžiai, kurie ir ligoniai yra vienam kaimelį, galės vieną kitą prižiūrėti. 10 metų iš viso į bendrą pastatą nereikės leisti pinigų, nes jis bus naujas. Garantija 5 metai visiems darbams, į trūko sieną pasidarė, nereikia leisti pinigų. Dabar mes žinom, koks yra poliklinikos pastatas. Mes suformuosim kabinetus ir kodėl tas yra skubėjimas. 30 metais bus šeimos komandos. Tai reiškia ne taip, kad ateini dabar, sėdi gydytojas ir ta vadinama seselė, nežinau, seselė, dabar jau bus šeimos komandoje 4-5 žmonės gali būti. Vandens ten kriauklių nėra. Mums reikės atvesti kriauklės ir panašiai. Tai ką dabar darom? Ar dedam pinigus į seną pastatą, ar galvokim apie ateitį, nes tas pastatas, Andriu, ne 5 metam. Po 10 metų jis bus naujas pastatas, po 10 metų jis dar tarnavo 20-30 metų. Šitam pastatui beveik 50 metų. Ir jis toks yra. Rajono savivaldybėje jis sako, nerenovuos. Jie tikėtina, kad galbūt parduos, bet čia yra jų sprendimas. Aš negaliu sakyti, kaip meras už jų turtą, ką jie turi daryti su savo turtu. Jie yra protingi žmonės,
į turi tarybą, turi protingą merę ir nuspręs, ką daryti. Net pasiūlym, ateikite, jei norit, darom bendrai, nes čia mums ne verslo klausimas, čia žmonių pirmiausia patogumo klausimas. Ir jeigu mums yra tie tušči plotai yra gerai, jeigu dar kažką, pavyzdžiui, ten yra skambučių centras, kaip dabar. Antram aukštai įsikūręs, merginos ten atsilipinėja, gal į skambučius nukreipinėja, pas gydytoją užregistruoja, nežinau, kad tiksliai, kaip ten vyksta procesai, tai tas skambučių centras mes galim bet kur kitur iškelti, nes nėra svarbu, kur žmogus atsilieps, ar vienur, ar kitur, jis atsilieps ir nukreips pas gydytoją. Tai mes turime pagalvoti apie jaunų specialistų pritraukimą. Ir galbūt ligoninėje dirbantis gydytojas, jis gal dar galės ateiti į polikliniką padirbėti papildomai. Jam nereikės kažkur važiuoti ir panašiai. Bendras kiemas, bendra medicina. Tu turi paslaugą pas vieną gydytoją. Nueini į antrą lygį, tu gauni aukštesnę paslaugą. Tu gauni čia vietoje tyrimus, tau nereikia judėti ir panašiai. Dėl parkavimo taip, sutinku. Klausimas, bet kol kas eina tvirtovės gatvė techninį projektą mes sustabdėme. Ir turime tvirtovės gatvės rekonstrukciją. Galvojame, galbūt šoninį parkavimą galim padaryti. Vidiniuose kiemeliuose nėra neišnaudotų teritorijų. Yra garažai apleisti, kurie praktiškai, jeigu Andrius irgi matė, supuvę yra. Stogai supuvę ir nenaudojami. Jau dabar garažuose, nu, niekas nelaiko tų mašinų. Nu, iš principo. Garažai, o jie privatus? Garažai yra, dalis yra GMP, greitos medicinos pagalbos, dalis yra poliklinikos, ten nu, yra tik persimaišę. Tai klausimas, tai gal juos galim patraukti? Ir vėlgi rajono savivaldybė GMP priklauso. Tai, vėlgi dabar GMP priklauso valstybei. Bet pati valstybė ir pati ministerija, aišku, pasakiusi, kad tai yra ateities ėjimas. Ir jeigu jūs darysite šitą dalyką, galbūt valstybė dar duos papildomų lėšų, nes ministerija ir rajono savivaldybė irgi gavosi lėšas. Tai jeigu mes visi darytum su nešinį balių, nu, nežinau, taip galima sakyti, ir galim pasistatyti, bet čia mes kalbame ne apie 10 metų projektą. Čia kalbame apie ateities kartoms pastatytą naują, modernų, efektyvų pastatą, kur vieni šildymo ir visų aptarnavimo mums mes sustaupysime. Ir dabar klausimas, nėra skubos. Iki kovo 31 dienos, pats Andriau, žinai, mes turime pateikti dėl sveikatos centrų, kur investuojam pinigus. Arba į polikliniką ir mes su jie dar apsiženinam 7 metams seną pastatą ir tikrai nepagerės sąlygos, arba mes jį dedam į savo. Tai šitoje vietoje mūsų nuomonė geriau statyti naują, tokį kokį reikia, ne per didelį. Nes anksčiau ir miestas buvo 80 tūkstančių gyventojų. Anksčiau ir visi eilėse stovėjom, ten būdavo pilna poliklinika. Vieni kosti, kiti kderkščia, vyresni žmonės, tai net padiskutuoti, jiems būdavo smagu pasidėti tiesiog, nes tai būdavo laikas. Dabar jau laikai keičiasi, turi modernėti, turi daryti. Be abejo, ir iš karto gydytojų pritraukimas. Nes mes ir šį posėdį su gydytojų pritraukimu, kad kiekvienam atvykusiam naujam medikui į Alytų siūlysime iki 10 tūkstančių priedą prie algos, kad jis galėtų gauti ir čia dirbti. Taip, gerbiamas Jūšai, bet kažkodėl opozicijai vis tiek, kiek teko bendrauti ir su Šarūnas Klėgeris, kuris šiandien turėjo būti, bet jis Vokietijoje verslo reikalais, na, sako, kad čia bomba, kad čia kažkoks skandalas, kad kažkas čia yra pakas. Ne, tai ja, Šarūnas gal pas galėtų sakyti, kodėl taip sako. Aš nematau čia turbūt didelio skandalo, aš matau, na, tiesiog klausimus, kuriuos mes norime kelti, norime atsakyti. Ir tas skubai, nu, sakau, mes praeitą savaitę sužinojome, buvo kalba, kad na, pirmiausia patvirtinam techninį projektą, kas man iš tiesų yra teisinga, atrodo, galima važiuoti, projektuojame, žiūrime, gauname sąmatą galutinę. Dabar sako, nuvažiuos europiniai pinigai, nu ten tų europinių yra 700 tūkstančių, didžioji dalis yra vis tiek mūsų miesto biudžeto pinigai, ten 8-9 milijonai, tai čia na, 10%, tas intensyvumas yra palyginus labai mažas lyginant su buvusiais projektais. Dar vienas dalykas, meras turbūt senokai buvo gydymo įstaigoje, sako, vat, nuėjai į polikliniką, tada užsirašai, perini per koridorių, gauni paslaugą. Na, tai nebūna taip, eilės yra. Tai užsirašęs pas šeimos gydytoją, kad tave nukreiptų, kad gautum iš karto paslaugą, tai na, yra išimtinai turbūt atvejis. Aišku, tvarkos iš tie reikalai, ir čia matyt, mes na, turbūt visi sutarėm, kad reikia spręsti per gydytų pritraukimą, skatinimą, ir čia net nėra diskusijos. Kaip ir nėra mano prieštaravimo tą, ką meras kalba, kad na, senas pastatas, kiauras, ten kvadratiniai išnaudojami, be abejo, čia net nėra ką ginčytis, jis yra senas projektas, tokių niekas nu, dabar, jeigu naujų stato, tokių nedaro, ir čia nėra net klausimo. Mes, nu, sakau, keliame klausimus dėl to, kad na, leidžiame beveik 8-9 milijonus viešų pinigų, Ir trūksta tų atsakymų, kurių mes nu, neturime. Tai... Opozicija, žinot, kokį klausimą opozicijos lyderis kėlė, kad apie 200 tūkstančių teks pabandymui
Apie 300, manau. Apie 300. Tai paplėtokite šitą, nes tai gaila Šarūno nėra. Jo, tai aš kaip ir minėjau, projektavimas, jisai, jeigu na, reikia ir konstrukcinę dalį, architektūrinę dalį, visas dalis įvertinus, na, tai yra na, didelis rimtas projektas ir tai nėra paprastas projektas, nes, sakau, jisai apima ne vieną dalyką ir aikštelės, ir privažiavimus, ir gerbuvio sutvarkymą, ir tuo labiau ten komunikacijų prijungimą ir taip toliau. Tai, aš taip vertinu 5%. Manau, kad apie 250-300 tūkstančių jisai gali kainuoti. Bet jūs dabar ketvirtadienį pritarsite tik pabandymui ne. Tam, kaip vadina opozicija, ar jau jūs iškomunikuokit, nes žmonės paprastai tiesiog nesupranta, aiškiai kalbėkit. Tai va šiandien ir paaiškėjo, kad mes ne pabandymui pritarsime, o iš esmės pritarsime jau statybom, nes na, taip klausimas skamba dalyvauti projekte, kurio galutinis tikslas yra poliklinika. Tai akivaizdu, kad na, mes jau kito balsavimo neturėsime, nes jeigu šiandien pasakome taip, tai projektas važiuoja, statybos vyksta, gal aš netaip supratau, meras gal kitaip paaiškins, bet aš šiandien komisijoje tai klausimą uždaviau, man tai buvo atsakyta, kad po projekto pasirašymo viskas projektavimas vyksta, pinigus leidžiame, kaip suprantu, ne projekto, tai sakykime, tas pabandymas, nu, gausime labai didelę sumą, sakykime, ir tada gal spręsime, nu tikrai gal netinka, ten žinot, kaip buvo su stadionu Vilniuje. Tai vieną sumą pasitvirtino, gavo kitą, dabar indeksavimai, tai nu, tikėkime, taip neįvyks, jeigu čia mes išeisime į šitą projektą, bet klausimai yra natūralūs, nes mes tų skaičių nu, absoliučiai neturim. Pavyzdžiui, paprašiau šiandien komitete, kad bent jau tą sustambintą sąmatą duotų, tos pastato dėžutės, kažkokio infrastruktūros, turi, bet na, negali dalintis, nes tai yra, na, nežinau, kodėl negali dalintis. Ar tikrai turi? Kolegos, šitoje vietoje, tai čia nieks neturi, mes turime, kiek Kaunas pasistatė, nes jie pasistatė, mes ir pristatėme, rodėm, kaip atrodo Kauno pastatas ir panašiai. Tai šitoje vietoje, dėl sustambintų samatų, mes į tarybą grįžime dar ne vieną kartą, nes tam pastatui finansuoti reikės pinigų. Kokiai sprendimo projektas? Tai mums reikės arba skolintis, arba savo biudžetu dengti, arba dar kažką. Tai yra didelis projektas. Bet projektas jau bus patvirtintas. Tai projektas, tai nesvarbu, mes gausim, mes pristatysim, paimsimsim, apžiūrėsim, dar gal čia ateis ir rajono savivaldybė, čia kitas klausimas yra. Tai šitoje vietoje kažkaip mes tų baubų ieškom, bet aš negirdžiu. Ne baubų, klausimus. Aš negirdžiu, bet tada, jeigu nedarom, tai ką, tada investuojam į tą kitą supuvusį pastatą. Tikrai ne. Tai va. Tada, o tada nedarom naujo ir neinvestuojam. Ne, tai ką darom? Tada mes sakome, išsiaiškinam iki galo. Ta pati rajono savivaldybės jos investicijų mes nematome. Aš, būdamas rajono merės vietoje, matydamas užsidegimą mero, kad jis vienas nori daryti, tai sakyčiau, valio daryti, kam mūsų to prisidėjimo, kam čia mūsų tų pinigų. Tai kolegos, žiūrėkite, tai šitoje vietoje mes kalbame, atrodo, 5, 7, čia daug įvairių skaičių buvo. Mes sakome, kad, pavyzdžiui, jeigu mes per metus šildymui ir visiems kitiems išleidžiame, tarkim, aptarnavimui, nes mūsų aptarnavo Simono komunalininkas, kaip būtų, ir mums valytojas duoda, ir rajonos valdybės įstaiga, ne mūsų, net įstaiga, mums išrašo sąskaitą, mes negali net ginčytis, turi tiek mokėti, kiek turi mokėti. Tai šitoje vietoje mes keliam klausimą, kodėl tokia suma. Kodėl toks didelis pastatas, o mums reikia tik tai tiek, tai vienas dalykas. Ir mums mes nestatom 5-7 tūkstančių, mes net nežinom kiek. Bet antras dalykas, mes pasiliekam 500 kvadratų, mes norim nuomai. Mes turėjome dabar ir dabar dirba pas mus vienintelė pietų Lietuvoje būdinti vaistinė visą naktį. Čia kažkada buvo mano per kraujus iškovota ta idėja, kad vis dėlto įrašykim. Sakė, nieks neteis, nebus, bet dabar dirba. Ir dabar paskutinė tarybos posėdį, čia prieš 3-4 mėnesius, būdinti vaistinį toliau prasidės dar 5 metams. Ir jinai moka, nežinau, čia galima sakyti, bet nors tai gal viešai informacija, 69 eurus už kvadratą nuomą. Ir jinai dirba naktį ten tų klientų 3-5 per naktį, 10 klientų nėra. Tai jie tą naktį neuždirba, bet žmogus gauna už naktinį darbą, dvigubą atlyginimą ir panašiai. Tai mes jai ten pasistatysim tą pastatą ir išnamuosim vaistinėms ir kitiems optikai, nežinau, dar kokiam nors, nežinau, kitiems. Reklamuokit. Nu, ne optika, tai yra optika. Įmonių pavadinimų tik nesakyti. Ne, nu, yra kažkiem, tai Alitaus optika. Ten, ne, optika aš kalbu bendrai, ne, ar ten vaistinė yra irgi bendrai, ar ten, nežinau, kas nuskipai, ar dar kažkas. Tai mes ten surinksime dar pajamų. Mes skaičiuojame, kad mums tas pastas atsipirks per 10, nu gerai, 12 metų, nu, su Andriaus. 15 metų. Pesimizmu turi su pesimizmu, Andrius. Realizmu. Realizmu, gerai, 12 nu, metų ir panašiai. Tai mes tada kažką darom. Ar imam europinius pinigus, ministerijinius pinigus, imam ir darom ir taupom, ar mes nieko nedarom. Nes tada aš negirdžiu varianto antro. Neinvestuojam į tą polikliniką, bet nestatom naujos. Tai šitoje vietoje yra galimybė. Susiprojektuojam, pažiūrim, ką turim, kiek tų kvadratų,
kaip tas pastatas, kad išlaikytum, nes aš labai keliu klausimą, ar esamam pastate galėtum suformuoti šeimos tuos komandas, šeimos gydytų komandas, ar jos tilps, ar jos įsiprojektuos, ar tas pastatas toks yra suprojektuotas. Kad langus keisti ten nu, tikrai reikia keisti, kad šildinti pasą tikrai reikia, kad per pamatus leidžia, tikrai leidžia, kad vamzdynas supuvęs, kad aliuminiai laidai sienose tokie ir yra, kad ventiliacijos nėra, rekuperacijos, vėdinimo, šaldymo nėra, nu tikrai nėra, kad stogas leidžia, taip. Tai šitoj vietoj, ar mes ką nors darom, atsiminkit, ten dirba žmonės, ten gydytojai, 200 berods kažkiek specialistų dirba, tame pastate, tai yra labai labai daug. Ir mes turime, ar mes rūpimės ir jų darbo sąlygom, ir efektyviai pinigus naudojam, o dėl gydytojų pritrūkimo yra kita tema. Bet čia yra diskusija. Šiandien. Andrius turi variantą B, nes jis kėlė ranką. Tikrai nesame prieš ir čia netame turbūt na, klausimas, čia daryti, nedaryti, daryti, bet na, turbūt reikia daryti, kad išsiaiškinti kokiam sąlygom. Pats meras žino, turbūt taryboje kartais būna klausimų, kur dėl 10 eurų ten ginčiamės, ko gero, 3 komitetus. Bet dabar, na, dėl 8 milijonų miesto gyventojų biudžeto pinigų, sakykime, na, toks per savaitę laiko ir tam tikrų, sakykime, pagrindinių skaičių. Ar mano visai būtų kitas siūlymas, jeigu kovo mėnesį turime pasitvirtinti gale, na, tuos europinius, tai padarykime kovo mėnesį tarybos posėdį, dar surinkime tą informaciją, kurios nori tarybos nariai, dar išdiskutuokime ir čia, man atrodo, nebus jokių kažkokių klausimų ir tas mėnesis ar ten 3 savaitės, kur, na, tikrai 8 milijonų klausimus per savaitę laiko neturint pagrindinių skaičių, jisai, na, atrodo toks, automatiškai pradeda kilti įtarimų, kodėl mes šitaip skubame. Nu, Andriau, kadangi dirbi vienoje savivaldybės įstaigų, o ne racija, tai šitoje vietoje tu puikiai žinai, per kiek laiko pasirinkė investicinis projektas. Puikiai. Mes šiandien, jeigu priimsime sprendimą, mums reikia naujo investicinio projekto. Taip. Tai jeigu mes iki kovo 31 turim pateikti paraišką, tai mes priimsim kovo 30 dieną, kad vis dėlto, ar ten 29, nežinau, kas išeina paskutinis ketvirtadienis, kad jį rengiam, tai mums reikia padaryti viešuosius pirkimus, nupirkti investicinį projektą ir pateikti nulį niekada. Tai arba mes dabar prisimus sprendimą ir per mėnesį pasirinkim ir pateikėm ministerijai klausimą, arba tada nieko nedarom. Ką per mėnesį įsiaiškinsime? Per mėnesį nebus nei sustambintų samatų, nei nebus projekto suprašyto. Rajono poziciją išgirsim. Tai rajono pozicija jis bet kada galės įeiti projekto metu. Bet mes sakome šiandieną, kad mes nededam pinigų, ministerinių pinigų ar europinių pinigų į seną pastatą ir neapsiženinam su tuo pastatu dar 7 metus. Mes sakome, kad tuos pinigus dedame į naują, pradedam projektuoti. Ir pasidarom tokį, kokio mums reikia, ne 11 tūkstančių kvadratų, o tik 3 tūkstančių kelių šimtų kvadratų, dalį išnomuojam, pasidaro optimalų, efektyvų, saugų, taupom per šilumą, gaunam iš nuomos, taupom galbūt per atetus, taupom per efektyvumą bendras paslaugas ir šitoj vietoj gyvenam kaip gyvenam. Tai šitoj vietoj gali būti daryti nieko. Ne, nesakau, kad nedarykime nieko, čia, na, meras čia pats jisai taip formuoja klausimą, aš tikrai taip nekalbu. Mano mintis yra, kad, na, tuos viešus finansus leidžia, mes turėtume šiokias tokias garantijas, kad jie nenueis, sakykime, patvirtinus projektą be jokių skaičių, kad nueinam ir statybos padarome. Mano noras yra, kad pasidarom projektavimą ir po projektavimo, jeigu pasako meras, kad bus sprendimo projektas, po projektavimo, kur visai tarybai bus pristatyta projektas, visai visuomenį projektas, ir mes galėsim išsinagrinėti tiek srautus, tiek tam parkingo aikštelės, tiek matysime jau tikrai gerą sąmatą ir tada tik priimsime sprendimą. Bet dabar šiandien dieną aš supratau, kad to nebus. Ne, kolego, žiūrėkite, tai vis tiek vienaip ar kitaip mums pinigų reikės. Tai bus kažkiek milijonų, aš suprantu. Mes labai sudėtingai 4 metus kartu ir su Andrium, ir su jų frakcija, dabar abiejų frakcijos, formuojame paskolos sugrąžinimą. Nuo 13 milijonų liko 3 milijonai. Biudžete buvo pristatyta. Kitais metais liks mažiau nei milijonas eurų, nes vėl 2,2 milijono gražinsim, kiekvienais metais gražinam. Ir kai kitais metais gražinsim, mums mažiau nei milijonas liks paskolos. Ką tai reiškia? Kad kiekvienais metais mes atidėdinėjom ir pagražinom paskolą, mums palūkanų nėra ir panašiai, mes galėsim laisviau gyventi. Mes galėsim atidėjimus daryti iš biudžeto. Reiškia, jei po metų laiko tik tai pradėsim su projektu turėti ant projektą ant rankų, kokie 3-4 mėnesiai bus tarptautinis konkursas, nes tai yra didelė suma, puikiai mes visi tai žinom. Paskelbsim konkursą tarptautinį. Kol ateis laimėtojas, kol susitvarkys žemės darbus, visą kitą, kol pradės kelt pastatą, kai mes gausim pirmą sąmatą ir pirmą sąskaitą, tai praeis nei daug, nei mažai, 2 metai gal ir daugiau. Jau mes turėsim savų pinigų.
Mums ministerija sako, protingai jūs darote ir pritarė ministerija, puikiai žinai, Andriu, pristatė ministerija, sako, nes ministerija mūsų irgi dalininkas yra vienas, ne tik mes šį sprendimą, bet ir ministerija. Sako, mes pritarėme statybai naujoj, bus vietoj, tai europietiškai, tai visam pasaulyje taip daroma. Kaip ir Kauno klinikoje vienas miestelis, kaimelis, kaip ir Santoroj, viskas vienoje vietoje ir visa medicina yra vienoje vietoje. Taip ir mes čia, po 2 metų ar po 2,5 metų mes turėsim pirmasis sąskaitas. Tai jau mes turėsim ir paslaugą gražinę, ir savo pinigų atsidėję, plus europiniai, tai mes pačią pradžią mums nereikės skolinti. O mes tikrai ateisime, nes mums reikės galvoti, kaip finansinį susidėlioti srautą, nes dar atina europiniai pinigai, arba atina europiniai projektai ir panašiai, ten reikės prisidėti. Tai čia nėra tai, kaip pa šiandien prabalsavom ir darom. Šiandien mums reikia, kad nusprendžia taryba, kad vis dėlto sprendimas yra toks, mes darom, ministerija mums pritarė, ministerija dar duoda dalį tam lėšų ir dabar pradedam projektuoti. Susiprojektuosim, grįšim ir žiūrėsim. Sakysim, yra alternatyvos galbūt, galbūt čia aikštelė, čia aikštelė, čia. Gal viešas transportas dažniau važiuos, gal čia ir čia, paspręsim, garažus gal greunam, negreunam, statom. Tai iš principo, protingi žmonės, kai Andrius sako, 3-5% priklauso nuo projekto vertės, suprojektuos mums viską įvertinę ir darbuotojų kiekį, ir naujus srautus, ir taip toliau, taip toliau. Žiedinę sankryžą mes ligoninės tvirtovės gatvės jau dabar esam pasirengę projektą, turim pasidarę, bet mes sustabdėm, kad pažiūrėtum, kas bus su šitu kaimeliu. Jeigu viskas gaunasi, tai šitoje vietoje ir gal tą žydą perprojektuosim, gal prieš jų taką patrauksim, nes ir ta tvora supuvusi sena prie digonės, gal reikėtų pastumti, gražiai padaryti, gal apželdinti gražiau ir taip toliau. Tai čia yra tik tai mūsų klausimas, mūsų sprendimai. Tai mes skaičiuojam pirminiai skaičiai, kad yra tokie maždaug. Bet kai turėsim techninį projektą ant rankų, kai matysim, kas yra su projektu, tai supiešta, galbūt keli variantai, tada susiesim visą tarybą klausimas. Šita taryba, galbūt kita taryba, nes tikėtina, kad čia dar 3, gal ir daugiau metų gali būti, kol įvyks pirkimai, apskundimai. Ta taryba spręs dėl rangos darbų. Dėl rangos darybų taip, bet dėl kas po to kirps juostelės ir kas įleis naujus gydytojus ir panašiai. Bet mes turim žiūrėti į ateitį, nes su šitu pastatu gali gyventi dar 3-5 metus. Bet po to tikrai arba jis sugrius, arba kažką reikės daryti. O šildyti orą, nu pykit, nepykit, reikia žiūrėti ūkiškai. Nes jis nori oro šildyti, kad gydytojų, kad jie virtų savo kostiumuose, nes jis nori, kad žmonės eitų į normalias jaukias patalpas šiltas, kad būtų viskas vienoje vietoje, tai yra mūsų svajonė. Tai šito vietoje. O dėl gydytojų mes darom kitus sprendimus ir va šią tarybą tikėtina vienbalsiai, nežinau, lygtai frakcijos visose pritartai vienbalsiai, kad dėl gydytojų pritraukimo mes dėsime miestas, mums neprivalom tai daryti. Bet mes dėsime savo pinigus vienam gydytojui po 10 tūkstančių, kad jis atvažiuotų čia į Lytų dirbti. Tai mes darome ir čia įėjimus, nes noras, kad turėtum gerą medicinę paslaugą. O ministerija dar tą pritarė, dalininkas irgi vienas. Tai šitą vietą aš manau, kad mūsų tas ir Andrius noras, aš suprantu, aš norėčiau skaičių šiandieną. Tikslių skaičių. Bet kai nežinai, koks pasitas, man negali pasakyti tikslių skaičių. Vieną tik atsakymą noriu išgirsti. Mero, jisai man atrodo, na, truputį ir man leis apsispręsti, kaip balsuoti. Ar gavus techninį projektą, dar reikės į tarybą ateiti patvirtinimui? Ar taryba dar balsuos gavus techninį projektą dėl statybų? Be abejo. 100% balsuos ir šitoje vietoje grįšime ir net mums iš finansinės struktūros reikės užtikrinti, nes tai yra įsipareigojimas savivaldybei. Ir kalbėti reikės su ministerija, gal ministerija mums padės, nes šitoje vietoje ministerija irgi mato, kodėl atsirado sveikatos centrai. Tam, kad bazuotųsi viskas į vieną vietą, kad nebūtų visur įsisklaidę ir personalas įsisklaidęs ir taip toliau. Kodėl užsidarinėja regioninės, rajoninės, tos ligoninės? Nes nebelieka gydytojų, nes mes ir maitinamės. Tai va čia sutraukus ir tas yra svajonė, kad turėt modernę šiuolaikišką. Nes ligoninė šiais metais mes prieš 2 metus sutvarkėme chirurgijos skyrių, padarėme kartu kažkalbu, dabar, pavyzdžiui, investuojame į skubios pagalbos ir priėmimo skyrių. 3,5 milijono už 50 metrų nuo to pastato. Tai jeigu žmogui tikrai mato gydytis blogai, tai va, iš karto viskas vietoje. O gyvenime būna atveju ir būna pasikišę kraujagrysės ir krenta žmonės pas gydytis. Nu, mes tą žinom. Polikliniko prieš keletą metų mirė. Tai, žiūrėkit, tai ta sveikata mums yra svarbi, tai jeigu bus viskas vietoje, greitoji pagalba vietoje, ne, iš principo, va, už 100 metrų, priėmimo skyrius čia vietoje, įranga vietoje, ekstra, kolega Andriau, nereikia laukti eilių, jei tau yra ekstra blogai, tau tiesiai iš karto tau pirmoji įranga, nu, taip yra kol kas. Ir dar vienas klausimas, vis tiek, kad ir kaip bebūtų, bet žiūrovai, mūsų komentatoriai vis tiek jie klaus, kaipgi su tom eilėm, ką naujas laikinasis vadovas ligoninės daro, ką meras daro, ką ministerija, vis tiek pagrindiniai bus komentarai dėl eilių. Tai žiūrėkite, tai eilės visą laiką kita buvo tema, bus. Bet.
Aš galiu pasakyti, jeigu Lietuvoje parengiami 3 specialistai, jau reikia 33, nu žinokit, darykim, ką norim. Mes galim pasivokti. Mes ir dabar atvirai tuos 10 tūkstančių dėsim, kad pasivokti iš kitur, kad jis atvažiuotų čia, jis jautų motyvacinę, piniginę, ne Kaune dirbti, bet Alytuje dirbti. Tiesiog, nes jis gaus, uždirbs didesnį algą. Bet tas gydytojas, kuris dirba, jis gauna mažesnį algą, 30 metų atidavęs Alytuje. Jis jau prasiranda, jam atsiranda tas, o kodėl, kodėl jaunuolis atvažiavo iš Kaunos, gauna didesnį algą iš karto, nei aš. Jam prasideda trintis. Tai alitiškai važiuos į Varėną, ten irgi nemažai taryba jau pasiūlė. Jo, tai bet čia Varėna, pacientų srautai, gydyti nori tobulėti, nori, kur yra, kur yra ką gydyti, kur yra ką operuoti ir panašiai, nes gydytas nu, negali, jis privalo tai daryti, tobulėti. Tai šito vietoj, tai pirmiausia, dėl tų eilių, tai aš manau, kad geresnės sąlygos ir net su patalpom, kur geresnis ofisas, geresnis kabinetas, geresnis priėmimas ir panašiai, vienas dalykas tas veiks, arčiau vienas kito vėl veiks, pritraukimas gydytojų vėl veiks, tai mes dabar rezidentų programą ruošiame. Mes dabar yra, iš viso Alytuje bus rezidentūros centras, kalbame su širdies, kardiologais ir panašiai, kad vienus metus iš berods 5 metų, kur yra rezidentūra, turi atidirbti, reikės atidirbti Alytuje. Tai jeigu mes tokį centrą įsteigsime, tai mums klinikos, santaros, universitetinės ligoninės siūs gydytojus čia metus laiko atidirbti. Tai nors per metus po 2 kardiologus ir šito vietoje sumažėja eilės. Šiaip šiandieną, Andrius kažkada kėlė klausimą, aš ir palaikiau labai tą klausimą, pavyzdžiui, magnetinis rezonansas pas mus penktadienį, 4 valandą išsijungdavo ir išeidavo gydytojai. Dabar jis šeštadienį, sekmadienį dirba pilnu etapu. Jis ne iki 5 dirba, iki 9 dirba, reikia ir ilgiau dirba. Reiškia, priimėm papildomai, paskatinom, pamotyvavom, pradėjo žiūrėti. Bet aišku, chirurgų, traumatologų gerų Lietuvoje paruošiama labai mažai. Jie visi lieka Kaune Vilniuje. Į Alytų prisiviliot. Nu, jeigu 4 ar 5 berods paruošė kardiologus, Lietuvoje reikia šiuo metu apie 60. Tai kaip juos pasigauti į Alytų? Ir ten jau tie, kas ruošė, tas vadovas jau išsako, tau iš karto čia darbo vieta, tu net negalvok niekur eiti. Jeigu dar čia dirbsi, aš tau ir lengviau, gal ten po to išlaikys tuos egzaminus ir panašiai, tu buvai prie manęs ir operuok, nes vis tik pamato talentingus žmonės jaunus. Tai mums čia reikia Lietuvos sistemą pakeisti. Mes Lietuvai taip darom, ir statom, ir kuriam, ir sąlygų išlikinam. Ir šiaip dabar buvo įsibarstyti gydytojai pusę regioną. Dabar ir biškiai pamažės ir Lazdijai, ir Varėna, ir Druskininkai, ir bando sutelkti viską į miestą. Tai kai įvyks reforma pilna apimtimi, šitoje vietoje mes turėsim galimybę galbūt daugiau dar gydytojų prisirauti. O šiaip miestas gali daryti, tą mes ir darom. Taip ir pabaigai, ponas Jučiai, pabaigai, jūs dar meras keletą sakinių. Tai ar įtikino jūs ketvirtadienį, kai balsuoti reikės? Teks. Pas mus, kadangi demokratija, partijų ir frakcijų, tai rinksimės iš tikro frakcijos posėdį, turėsime ir opozicijos posėdį, apsikeisime nuomonėmis. Aš daugiau mažiau turiu tokį vidinį atsakymą, kad kalbėjau su ligoninės direktoriumi, esam kalbėję apie tai. Tikrai tema yra opi, jinai liečia, na, čia meras minėjo apie pritraukimą gydytojų. Akivaizdu, kad tai nėra tik pastato klausimas, akivaizdu, kad tai yra platesnis kontekstas, nes gyventojai, na, vis dar jiems tas pastatas, jisai, na, yra turbūt antroji vietoje. Pirmoji vietoje yra vis tik yra, na, tas gydytų ir paslaugos prieinamumas. Tai ką aš girdžiu iš ligoninės, kad, na, truputį jau pasistumėjo direktorius su motyvavimu personalo, su atlyginimų sistema. Antro etapo labai viliuosi, kad pasistumėjo su klientais, tai yra pacientais, kurie, na, tas pasitenkinimo rodiklis tikrai su buvusiu vadovu tikrai buvo, manau, kad prastas ir jau ten nėra ko žvalgytis atgal, bet naujas tonas, manau, kad ir užduotas visai neblogas ir tikrai galima, turime gerą bazę. Šitas pastas, jeigu atsiras, jisai, manau, na, kažkiek kaip pastatas prisidės, bet tai yra, na, tik tais dalis, nes tai yra ir įranga, ir gydytojai, aišku, ir čia mes turime labai daug ką nuveikti ir kaip miesto taryba, ir kaip regionų plėtros vadovas, manau, meras taip pat turi regione tą dalyką, na, sakykime, angliškai pušinti, nes su visa pagarba, bet, na, Lazdijai, Varėna, na, jie turbūt nebeišsilaikys ilgainiui ir tos ligoninės, ten turbūt tai šeimos gydytojai galėtų likti. O visas tas, na, stacionaro ir chirurgijos paslaugos turėtų keltis į vieną pietų Lietuvos regiono centrą, ką mes turėtume savo aiškiai įsivardinti, kad, na, vis tik šita ligoninė turėtų būti pietų Lietuvos regiono centras ir čia turėtų paslaugų prieinamumas didėti ir paslaugų kokybė gerėti. Ir čia turbūt yra pagrindinis tikslas. Taip, ir aš paliudysiu, kad nors aš į gydymo įstaigas, ačiū Dievui, nevaikštau,
kol kas žolelės padeda, laiko klausimas, aišku, bet mane irgi už rankovės vis tempia gydytojai būtent ligoninės ir sako, kas čia atsitiko, atėjo naujas jaunas, algas pakėlė, sąlygos gerėja, sako, aš jums neatsakysiu, bet tiesiog kaip žmonės, tą girdžiu, tiesiog iš visuomenės, kad jie patenkinti. Tai iš tikrųjų, mes kai tvirtinom laikinai vadovą taryboje ir berods vienbalsiai patvirtinome, tai šitoje vietoje, matote, šitas pats gydytas Vilniaus Žukauskas, vis buvo gydytas, buvo profsąjungos atstovas, ateidavo visą laiką pasanį kabinetą. Merė siūlau tą daryti, aną daryti, trečią daryti. Daug įvairių čia atsiveždavo gydytoją Šputį, atsiveždavo kitų ligoninės gydytų, mus kviesdavos į ligoninę, siūlydavo variantus. Ir aš po to vieną kabinetą sėdžiu ir galvoju, reikia, kadangi ponas Vasiliauskas baigė kadenciją, reikia naujo vadovo. Aš galvoju, nu tai žiūrėkit, tu siūlys Vajūnai, nu tai turi padaryk. Ir mes paskyrėm, davėm įrankį, taryba pat pritarė vienbalsiai. Eilės daug kur sumažėjo, aparatai pradėjo dirbti ne 8 valandas, o 20 valandų, nes yra brangus ir mūsų pinigai supirkti. Savivaldybė nupirko aparatą, kitais metais baigėme įsimokėti magnito aparatą, kuris yra labai labai brangus. Rajono savivaldybė irgi prisideda prie ligoninės. Jis sakau, nu tai dabar padaryk. Jis sukūrė mobiliąją sistemą, šiek tiek pamažino eilės, bet supraskit, jeigu neturi kardiologų arba neturi ten kokios nors specialios procedūros, kolonoskopijos ar panašiai, nu, kur yra eilės, yra vienas gydytojas, yra tūkstantis žmonių, nu, ten nepadarysi, arba turi pasivokti iš kitur. Tai dabar tas, sakytim, darom tą tokią, duodam tuos 10 000, kad biški iš kitur nuvilioti. Ir tikėdinu, galbūt kažkas tai nusivilios. Tai ir jeigu ateis, tada ir ligoninė daugiau uždirbs. Gydytojai algos pakilo. Kalėdinės išmokos jau atsirado, kai anksčiau nebūdavo. Jau gydytojai jau mato tą proveržį ir dabar yra motyvinis sistema. Daugiau padarai, daugiau uždirbi. Tai anksčiau ar 10 ar 3 pacientai, nu, gyventojai sakydavo, sėdžiu prie durų, nei vieno paciento, gydytojas yra viduj, bet manęs nepriima. O dabar kuo daugiau padarytų, daugiau įgauni. Ir šitoje vietoje atsirado jau motyvacija ir gydytojams daugiau užsidirbti, o mums yra eilės. Tai nebus čia proveržio labai greito. Tai reikės, kol nepasikeis sveikato sistema, tai šitoje vietoje turėsime didelių iššūkių, bet svarbiausia, kad bent pradėtų specialistus ruošti. Kad paruoštų, jeigu Lietuvai reikia 40, o paruošim 4, nu niekada jų neužteks. Taip, ir dėl ketvirtadienio. Ketvirtadienis jau už keleto dienų, tai tikėtina, kad tikrai patvirtins tą... Žiūrėkite, argumentai, ką girdžiu, opozicijos argumentai, tai yra pamąstymai, bet nėra nepritarimų. Iš principo ir mums yra, mes suprantam, kad tai yra didelis iššūkis, tai yra didelis savivaldybės projektas, ateities projektas. Mes šitą darom ne vieniems metams, ne vienai kartai. Tikėtina, nes dabar poliklinikos tarnavo 2 kartom. 77 metais, iki dabar 22, dar kol ketvirtų, tai dar gal pabus 2-3 metus, kol pasistatysim, bus iš 27, tai bus jau 2 kartom atitarnavęs. Tai mes jau dabar statom modernų irgi kelioms kartoms. Yra tai normalu, kad klausimai kyla. Tai mes ir žadam, kad tikrai ir opozicija, ir nesvarbu, kalbėsime ir vienas dalykas, ir kai turėsime projektą jau suprojektuotą, grįšime dar kartą ir visuomeniai, ir pozicija opozicija, nes mes tik spręsim klausimus, kaip mes jį finansuosim, iš kokių pinigų mes įstatysim. Gal net ministerija neišleidusi visų europinių pinigų. Ir aš tikrai žinau, kad jeigu gal dar net ir pasikeis valdžios, gal bus galima nueiti paprašyti, kad ne 700 tūkstančių dadėtų, o gal 1 700 000, kad būtų miestui lengviau, nes ir čia nereikia juoktis. Ministerija yra ligoninės dalininkė. Gavo pusę ligoninės už ačių, už 1 eurą, berods, jei gerai prisimenu. Tai palaukit, gavai pusę ligoninės valyti už 1 eurą, tai dabar gal darom kartu, tai prisidėkit kartu. Nes iš principo noras yra, nes čia apie žmogų. Čia apie gydytoją, kuris dirbs ten, ir čia apie žmogus, kuris bus ten, kad jam būtų patogu. O kita tema, apie gydytojų pritraukimą, tai mums reikės sudėti pečius. Ar 10 000 suveiks, nežinau, bet nei nieko nedarysim, nieko neturėsim. Tai kągi, aš dėkoju, kad atvykote į mūsų studiją. Na, o mes su žiūrovais atsisveikiname. Sudie. Iki.